Šiandien papasakosime šiek tiek apie hamako rišimą. Kadangi žmonės riša hamakus įvairiais mazgais, bijodami nukristi, riša kelis mazgus, painioja tą virvę, pririšus įvairiausių mazgų ir supainiojus virvę, vėliau hamaką nusiimti bus itin sunku. Reikės atpainioti, reikės atrišinėti, užtruksim labai daug laiko. Taigi parodysiu patį pagrindinį mazgą, kaip hamakus reiktų rišti. Visų pirma, prieš rišant hamaką svarbu žinoti, kad reiktų apsidairyti virš galvos. Reiktų vengti tokių vietų, kur yra didelės nudžiūvusios šakos arba pasvirę pavirtę medžiai. Hamaką rišame kažkur tais krūtinės lygyje. Tai va, turime medelį ir dabar vieną galą hamako bandysime prie jo pririšti. Dažniausiai hamakas galuose turi dvi pintas virves. Jos yra skirtos hamako pririšimu, taigi šiuos du galus apsukame aplink medį, kaip minėjau, krūtinės lygmenyje. Ir va, laisvosius galus dar apsukame ir užrišame elementarų mazgą. Tikrai nebijokite tokių mazgų, kadangi šis mazgas yra patikrintas, visi hamakų mėgėjai naudoja tokius mazgus ir tikrai jūs išlaikys. Taigi, tą patį darome su kitu hamako galu. Apvyniojame aplink medį, perkišame kartelį pro šičią, kitą pusę ir tiesiog padarome paprastą batų mazgą. Štai ir hamakas yra pririštas. Štai įrodymas, kad šitie mazgai tikrai veikia.